broken down night time. Live a life and a merry old one. You can find and find. But sitting you, so you walk out and move mountains. We walk out and move. And I rise up, I rise like a day. I rise up, I rise out of way. I rise up, and I do to the fails and times again. And I rise up, I let the ways. I rise up, in spite of it. Labas, labas. Koks tavo vardas? Mano vardas Radion. Radion. Labai malonu. Labai džiaugiuos, kad atėjai šitą projektą. Kaip tu nusprendėjai dainuoti šitą dainą? Nu, man šitą dainą labai patinka. Žiūrėjau YouTube vieną dalyvę, Danelė Tulešovą. Ir man labai patinka šitą dainą. Kiekvieną kartą, kai išgirstu tą dainą, man toks Fenikso momentas, kai jinai dainuoja I rise up, I rise like a day, I rise up. Ir viskas, ko man pritrūko, tai to tavo tokio pykčio, tos meilės tai dainai viduj. Nes tu stengiais padaryti labai daug tokių techninių momentų, kurie galbūt nuslydo, tai žemyn, tai aukštyn truputį. Ir vietoj to, aš būčiau tavo vietoje galbūt pabandžius išlaikyti, pavyzdžiui, vieną stabilę natą. Ir ją išlaikyti taip, kaip būtų Andrade išlaikius. Ar gali pabandyti dabar man padainuoti dar kartą priedainį? Gerai. And I rise up, I rise like a day, I rise up, oh, wow. I rise out of way, I rise up. Aš nežinau, žmogai, kaip jūs, bet yra toks jausmas, ar ne, kad ta riba mūsų nepaspaudimo galbūt yra, buvo peržengta, nes aš jaučiuosi, kad taip, kaip tu dabar padainavai, keičia man situaciją. Ir... Kartais trūksta tik tai vieno momento, kartais trūksta susikaupimo, kartais galbūt trūksta patirties. Bet aš manau, kad šitam projekte... Tai ir yra pats didžiausias išbandymas. Visi vaikai, kurie čia ateina, jie turi vienodas sąlygas. Visų mes nematom, visi turi mūsų žavėti per tas kelias minutes. Ir šį kartą galbūt kažko pritrūko. Tai aš manau, kad tu tikrai negali palikti tokio balso, pamesti tokio balso. Tu turi jį lavinti, tu turi lavinti taip, kaip dabar ką tik padarėjai. Ir aš labai labai tikiuosi, kad tu sugrįši pas mus. Ar sugrįši pas mus kitais metais? Taip. Labas. Labai, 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 labai. Eikš. Aš sveikinu. Pasitikėk savimi būtinai.